Bet šiaip. Aš tai nežinau, atėjau, sakiau draugui, kad paskambink man, pasakyk ten, kad tu tipo mano tėvas ir pakviesk mane namo, nes man reikia išeiti. A Jis dėl ko? paskambino, aš išėjau. A aš dėl tu ko? vėliau papasakosiu. Ai, supratau, čia tokia. Ten buvo stabal moteris, bet apačioj vyras. O, tiesiai dešimtukų seniukai. Aš vakar susipažinau su trim merginom ir praleidęs visą vakarą sužinojau, kad jos visos turi vaikinus, tai tipo toksai buvo taip, okei, okay, such a waste. Blogiausia būna, kad taip praleidi daug laiko ir... Jo, jo, atrodo, viskas eina taip gerai, taip gerai. Ir tada ateina kažkoks tokios, nu mažyte, eisim namo, jo, eisim, ir tu taip, okei, okay, nice, fuck. Šūdas. Nu, taip, maždaug, tau net į galvą neatina, kad ten galėjo būti kažkas ar panašiai, žinai, tai, tipo, tai sakina, žiauriai. Hustaž. Statyt maistą, mano va. Blogas. Nes negalima to daryti. Įpratinsi bobą, blėt. Ai, reikia, kad pati susimokėtų. Taišku. Per pusę. Per pusę arba šis geriausia, kad tau mokėtų. Bet tu negali mokėti. Tai vat. Tokį, kurį atėjau su draugu savo, nesuprasdamas, kad tai yra pirmas pasimatymas. Nu, kur serijos mane pakvietė dama išgerta laus ir aš pasiėmau draugelį, nes tiesiog sakau, einam kartu. Tipo, ir jinai buvo nelabai patenkinta in the end, kad mes sėdėjom trys, kai jinai planavo, kad čia bus pasimatymas. Tai va, tai čia turbūt yra blogas variantas. Iš tikrųjų, ne tai, kad blogiausiam buvau pasimatymė, bet buvau tokiam, kuris buvo neblogiausias, tiesiog buvo tai, kad visai yra esmė, kad jeigu čiūvas gražus, tai nereiškia, kad jis yra labai, labai, labai fainas, va čia va ir yra visas prikolas. Atvažiavo bičas iš Kauno su manim susitikt ir aš su juo susitikau ir man jis labai nepatiko. Iš manierų, iš elgesio ir panašiai, nes jis toks buvo labai moralizuojantis. Tai buvo tiek blogai, kad aš norėjau po 10 minučių pasakyti jam, kad važiuok atgal į Kauną. Bet kažkokiu tai būdu, didžiulėmis valios pastangom, aš norėjau su juo pavalgyti picos. Ir po to jis man parašė. Tai aš paklausiau, kokia aš jam pasirodžiau ir jisai sakė, kad aš jam pasirodžiau labai susimašiusi. Aš buvau nesusimaščiusi, man buvo tiesiog be galo neįdomu. Nu, jaučiu, gal iš niekur tenka laukti kokias 2 valandas. Ir tai buvo? Man atrodo, yra be jo. Ir laukiu visas 2 valandas? Neatsimenu, bet gal ir laukiu. Nu, man atrodo... Bet man atrodo, kad čia, nu, šiaip, tipo, su draugužiniais susitikimas buvo, kur ten atvarai į miestą, tipo, kitą, ir kaip ir susitarė, ir neturi kur dėtis, nu, tai ir laukia. Nu, buvau su viena panele ir išnekėjo tik tai apie savo darbą. Turbūt, kaip per daug kalbėjau apie logiškus dalykus, tai... Kai mane, buvo toksai atvejis, kai mergina man kelis kartus uždavė klausimus, kurie mane sudomino ir aš tiesiog pradėjau daug kalbėti. Tai buvo blogiausias dalykas.